Džiovinantieji grūdų bokštai Sukup Lietuvos ūkininkams buvo pirmą kartą pristatyti prieš 4 metus. Iš pradžių tik tyrinėję bokštus, kuriuose galima ne tik laikyti, bet ir kokybiškai džiovinti grūdus, greitai žemdirbiai juos įvertino. Šiemet jau 3 derlius keliaus į Sukup bokštus Lietuvoje. Šių metų derliuje bus 27 veikiantis dideli džiovinantis bokštai, tai rezultatai tikrai yra labai geri. Svyruoja iš tikrųjų projektų dydis, dažniausiai tai būna 1 arba 2 bokštai viename ūkyje ir dydis svyruoja nuo 500 tonų iki 4000 tonų viename objekte. Didžiausias Lietuvoje pastatytas džiovinantis bokštas yra 1100, mažiausias 340 tonų talpos. Prieš Javapjūtę, vykstant paskutiniesiems bokštų įrengimo darbams, į Lietuvą atvyko Sukup gamyklos atstovas įvertinti lietuvių partnerių darbą, pasikalbėti su ūkininkais. Kartu su Intersilo vadovais ir Sukup gamyklos atstovu aplankėme keletą ūkių. Šakių rajone Noragro žemės ūkio bendrovėje derliui ruošiami 4 Sukup bokštai. Tai buvo nestandartinis projektas, nes bendrovės vadovai norėjo padidinti turimus paprastus bokštus ir pastatyti vieną naują džiovinantį. Buvo 3 bokštai, šitie seniai pastatyti prieš maždaug 10 metų, po 600 tonų. Tai buvo toks sprendimas kartu su Intersilo įmonė priimtas, kad pakelt šitos senus bokštus aukštyn, pridedant po 200 tonų į kiekvieną ir pastatyti dar vieną naują bokštą su nauja technologija, tai džiovinimo technologija. Tai ir pasiliekant seną džiovyklą dar, kaip sakant, ir viską sujungiant į vieną bendrą sistemą. Tai kaip ta sistema veiks? Artėja Javapjūtė ir turbūt jau ruošia? Ta sistema veiks taip, kad mes tikimės, kad turėsim kelis variantus. Galimybės reiškia. Jeigu bus labai drėgni grūdai, galėsim šiek tiek padžiovinti ir leisti į džiovinantį bokštą. Jeigu bus sausi grūdai, tik šiek tiek drėgni reiškia, o ne labai. Tai galėsime tik džiovinantį bokštą naudoti, reiškia, eliminuojant džiovyklą. Tai aišku, čia ir kaštai ir taip toliau. Ir greitis be abejo, reiškia, nes kaip ir gaunasi kaip dvi sistemos. Tikimės beveik 2 didesnių pajėgumų. Kaip sekėsi įgyvendinti šitą projektą? Darbai sėkmingai ėjosi? Darbai ėjosi tikrai sėkmingai, tikrai nėra jokių, bent kol kas jokių priekaištų neturim, viskas laiku, netgi šiek tiek greičiau nei buvo planuota. Iš džiovinančio bokšto nuvestos transportavimo linijos į visus kitus, tad išdžiūvusius grūdus bus galima perpilti į norimą talpą. Kiek ketinate čia to derliaus sudėti? Kiek iš viso turite, ar čia visas tilps ar ne? Turėjom apie 1800, dabar turėsim dar kažkur 1600 daugiau. Tai bus ne visas derlius dar tilps, kažkokią tai dalį vis tiek turėsim pardavinėti gana greitai. Reiškia, ateityje planuojam dar statyti porą bokštų. Tokį kompleksinį projektą Intersilo komanda Lietuvoje įgyvendino pirmą kartą. Toksai sprendimas, kai džiovinantis bokštas yra statomas objekte, kuriame jau yra džiovykla, yra labai populiarus užsienyje ir jau Lietuvoje. Iš tikrųjų, Amerikoje dažnai naudojama, kad keli procentai drėgmės yra nudžiovinama su džiovykla, be ataušinimo ir karšti grūdai yra sukraunami į džiovinantį bokštą. Tai pasiekiamas daug greitesnis džiovinimo procesas. Tai ūkiuose, kurie jau turi džiovyklėlės, mes dažnai komplektuojam tokį džiovinantį bokštą ir jie labai dera vienas šalia kito. Vienas didžiausių šiemet įgyvendintų projektų bendrovėje Agrolinija, Kaišiadorių rajone. Čia pastatyti 3 dideli, po 1060 tonų talpos džiovinantis bokštai. Praeiti metai parodė kad neturint bokštų, užsiimti augalininkystę nelabai įmanoma turbūt būtų. Nes galimybė nukulti ir atsivežti grūdus, pasidėti juos pirmoje eilėje išlieka. O kodėl pasirinkti būtent džiovinantis bokštai? Tokius pasirinkom dėl to, kad susiveš grūdus ir juos pasidėti yra pirmoje eilėje. O įsidžiovinti, kada džiovinamas pilnas bokštas, žymiai paprasčiau negu turėti papildomą galvos skausmą krovos metu dar. Kokios talpos šitie bokštai, kiek čia ketinate sutalpinti? Vienas bokštas yra 1060 tonų. Tai viso 3 bokštai. Tai bendroji sumoje apie 3200 tonų turėtumėm pasidėti. Iki Javapjūtės spėsit viską padaryti? Taip, turėtų būti. Turėtumėm spėti.
kadangi bendraujam su Intersilo ir jie apsiėmė visą statybos procesą nuo pamatų, tai mums kaip ir palengvino šitą užduotį, jų priežiūrą, mažiau galvos skausmo, pasirinkant statybininkus, kas statys pamatus, kas surinkinės bokštus, jie viską padaro, tai yra paprasčiau. Daugiau kaip 2000 tonų grūdų į naujus džiovinančius bokštus galės supilti ir šakietis Leonas Galginaitis, šiuo metu naujajame savo ūkio grūdų centre baigiantis įrengti aruodus grūdų valymo atliekoms, patalpas valdymo pultui, grūdų priėmimui. Labai funkcionalų grūdų priėmimo laikymo centrą šiemet išbandys ir Kaišiadorietis Arūnas Grigaliūnas. Nedidelėje ūkio teritorijoje prie namų įsikomponavo 500 tonų talpos bokštas Stoginė. Ji apsaugos nuo darganos šildymo patalpą, krosnį, ventiliatorių ir mašiną kraunant iš bokšto grūdus. Čia stovėjo pastatas, Stoginė tokia, paskui teko nugriauti ir žodžiu, sukomponavom tą bokštą savo. Ar sudėtinga buvo tokiai ribotai teritorijai vykdyti statybos darbus? Nu, kaip dirbi, padarai viską. Jūsų bokštas dar taip pat aplinkui turi tokį lyg ir stoginę, tokią kaip ir turi stoginę, ar ne? Dėl ko jūs ją darėte? Dėl triukšmo, izoliuoti triukšmą, nes čia šiek tiek sakė bus triukšmo ir žodžiu, nu vis tiek, pastogų yra pastogų. Ar padėjimas, ar čia mašiną pakrauti. Irgi, kad ar lietus, ar kas, kad būtų patogu. Džiovyklą statyti atskirai vėl. Čia kaip ir vietos nelabai yra pas mane ir papildomai brangiau kainuoja. Kiek laiko truko visi statybos darbai? Oi, labai greit, aš nustebęs darbo jų. Per 4 dienas surinku visą bokštą ir turbūt per kokias 5, davedė tuos visus transporterius, viską, tai taip, praktiškai. Tai praktiškai per gerą savaitę, per 2 savaitės? Per 2 savaitės ir viskas. Tai šiemet Javapjūtė bus tikrai gerokai lengvesnė. Aš tikiuosi. Esam patys ir montavimo firma, mes ir parduodam ir montuojam įrangą, tai yra labai retas atvejis Lietuvoje ir bet kur kitur užsienyje. Ir be abejo visas detalių pristatymas, visas bendravimas, techninės žinios, jos yra labai greit pasiekiamos, kai esi tiesioginis atstovas. Intersilo pastaruosius kelerius metus Europoje pastato po 100 bokštų kasmet ir kas 10 iš jų yra Lietuvoje. Tokią darbų plėtrą gerai įvertino ir Sukup gamyklos atstovas. Aš labai patenkintas, matydamas tvarką ir profesionalumą montuojamuose projektuose. Mano tikslas buvo aplankyti objektus, kuriuos sumontavo Intersilo. Jie daug metų dirba su Sukup ir jau pastatė apie 900 mūsų bokštų. Aš tikiu Intersilo augimu ir Sukup įrangos gausėjimu šiame regione. Žmonės nori turėti įrengimus, kurie gerai ir ilgai tarnauja. Būtent tai mes gaminame. Kadangi Sukup šeimos vardas yra ant kiekvieno mūsų bokšto, jie labai rimtai žiūri į kokybę. Be to Sukup šeima ir ūkininkauja Ajovos valstijoje. Mes atstovaujam tiesiogiai gamintojų Sukup, jie yra amerikiečių firma, tačiau jie turi atstovybę Europoje ir, kaip matom, netgi būdami tolimas gamintojas, jie lankosi Lietuvoje ir labai intensyviai stebi, kaip vyksta mūsų darbai, ko reikia mūsų klientam. Turim didžiulį palaikymą iš gamintojų, tiek fiziškai nepatingi ir atvažiuoja ir pabendrauja su Lietuvos ūkininkais dideliais ar mažais, tiek nuotoliniu būdu stebi, kas čia vyksta. Tai tas bendradarbiavimas yra labai stiprus, mes jaučiamės labai tvirtai, turėdami tokį užnugarį. Jau antrą vasarą neleidžia žemdirbiams pamiršti, kad gyvename Lietuvoje. Ypač lietingomis vasaromis įvertinama galimybė išdžiovinti ir saugiai laikyti derlių.